Labas rytas, labdina, labas vakaras. Vakar nepradėjo epizodo būtent su šia fraze. Kažkaip pridėtum, taip, what the fuck, ai, va, nėra šitas frazės toksai, ai, visiškai iš garaž galvos. Čia bent jau nėra sniego, todėl didelis pliusas. Oras tikrai vis tiek lievas, todėl kad lūtė nešviečia, bet galbūt pasitaisys, dar turime visą dieną. Dabar yra po 9:20, bet normaliai laiko, atskėliau, pažiūrėjau Dragon Ball seriją, o jinai buvo vėl tiesiog tokie, ai, nuostabi, nesveikai, žiūri ir taip gera. Man dabar, ta, žinote, tikriausiai su Dragon Ball, ten visus šitos dalykus ir, pavyzdžiui, Vegeta's toksai perteikiamas charakteris įdomus, aš negaliu. Jam ten vaikas, sakykim, gimė. Ir kaip sugalvo taip tiesiog perteikti gražiai, nu, negaliu, man tai patinka, dėl to tas visas kūrimo procesas, nesvarbu, ar filmukas, ar filmas, bet vis tiek, nu, žmonės sugalvoja tokius dalykus kurt, kurie mane taip įtraukia, tai ajajaj. Dar vakar žiūrėjau vakarę filmą The Founder apie McDonald's, ten taip pat tą kurie, nu nei kurie tenai skaitasi, kad jisai ten tiesiog pavogė tą visą kaip firmą iš tų, kurie originaliai sukūrė visą tą dalyką, bet vis tiek jis sugalvojo visą tą kelią ir iš tikrųjų tokia nebloga motyvacija buvo, nes tikrai perteikė viską tikrai neblogai, filmas tikrai stiprus ir geras, man bent jau patiko, iš tikrųjų pažiūrėjau, tikrai nepasgailėjau. Toks neblogas, tikrai neblogas, aktoriai irgi neblogi parengti ir aplamai visas tas, nu visa ta istorija tokia iš tikrųjų įdomi, kaip sakant, kaip jis tai viską darė, kaip sugalvojo ir kaip išmastė viską, tai tiesiog toksai, aišku, vienas jis pat būtų abejo ir sugebėjęs padaryti viską, bet turėjo dar ar kiti žmonės padėti. Turime nastavę dieną, džiaugiamės gyvenimu. Šiandien yra sekmadienis, kovo 26. Padirbėjom su tėčiu, sakant, nubalinu į stėmį visus medžius, apkarpė biškį apginėjo, aš surinkau šakas, sunešiau. Nu, kaip sakant, neblogas sekmadienis, darbai name, tokia šiandien sekmadienis ir mano gimtadienis, tiek spėjau spėčių visokių privažiuos visko, tai labai daug ko neprifilmuosi. Aišku, štai, kai galima kažkokią temą portaliuoti ar kažkas panašaus. Taip, 18 metų iš tikrųjų, keistas dalykas, keistas skaičius, netgi turėčiau pasakyti, kodėl. Todėl, kad, nu, kažkas biškį pasikeičia, bet to pažiūrėjau, niekas nepasikeičia, ta prasme. Jau, tu žinai, kad tu jau kažkoks kitoks žmogus automatiškai tampi, ta prasme dėl to, kad tau jau, tu jau tipo kaip ir pilnametis, jau gali daryti visokius dalykus, bet aplamai kažką visą kitą apibendrinant, tai same shit, žinai, tikrai viskas tas pats. Bent jau man absoliučiai tas 18 metų kažkaip, nežinau, keistas iš tikrųjų dalykas. Daug visų dalykų vyksta aplamai, tas dalykas, nu, kad saugas, tai koks skirtumas, gerai, saugas, tai saugas, aš labai tenai neėmiau galvą, todėl kad aš tiek žinau, kad aš galiu, nu, aš saugas ar nesaugas, tai man nėra skirtuma. Bet tam aplamai tiesiog, kad tas va jau viskas, kažkaip pabaigi mokslus, visio, kita tada varai univerą, aišku, ir tada sėki toks kaip ir savas gyvenimas prasideda, aišku, jau univerą pabaigs, tada jau pilnai jau bus savas gyvenimas, bet vis tiek. Įdomus dalykas, tikrai įdomus dalykas. Manau, bus tikrai labai įdomi kelionė, aišku, žiūrėsime, kur mūsų gyvenimas nuves. Epizodams dar tikrai ne metai, todėl, kai bus metai, mes labiau pakalbėsime apie tai, kokie toliau tikslai su epizodais ir panašiai. O dabar tiesiog toliau gyvename, toliau sportuojame, toliau stengiamės išlaikyti tos egzaminus, toliau mokamės, toliau kūrėme epizodus, kurie kad būtų žymiai geresni. Tiesiog būnam laimingi. Pagrindinis tikslas šiais metais, šiukliuosi daugiau, praeitais metais. Jau asmeniškai galvojau, kad nebebus šiam TWS, bet prašymės klausytis, kad gali. Ir atvaro, todėl dabar, draugai, šiek tiek Aivaro gimtadienio TWS momentų, pasimokinsim porą judesių, pasimokinsim porą darinių su juo, tokias pabaigas, kaip sakant, tokias gražiais, biškį pasimokinsim, parodžiu tenai vieną kitą veikimą, nes tiek reikia, tada pakavosime ir pamatysime kovą. Open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because you.
pakovojom su meškėnu, sakant, vieną gerą, neblogą, tikrai neblogą mečią. Pavarėm gerai. Puf, tikrai buvo pačioj pabaigoje, aišku, vienas tas feilas, tai tiesiog tenai šoka, dar splešo ir ant solės nusleido, tai biškinai, pritrūko į saurą tenai gerai, nu ne dėl to, kad kai splešo darai, reikia, ta prasme, šokti, taip, taip, o jisai paėmė ir galvutę, kai šoka į vandenį, buvo dėl to taip ir gavosi, pats kaltas, aišku, iš klaidų, kaip sakant, mokomas ir gal kitų kartų taip nebedarys, tikėkimės nebedarys. Bet šiaip aplamai, tikrai mečias neblogas buvo, iš tikrųjų tenai daug kažko tai baisaus nebuvo, kodėl? Todėl, kad jau tvarkingai visas mečas prasidėjo. Iš pačių prasidėjo su paprastais lūžimais, taip tenai gal biškiuką daugiau laiko užtrukome su tais, bet pagrindas tikrai neblogas. Toks jau mečas yra tikras profesionalingo mečas, normalus, matros laikas iš šito 12 minučių mečio, tai tikrai iš tikrųjų neblogas mečas, kiek manau. Jei iki 12 minučių sutalpinam gražiai viską, tai tiesiog liuks, mano atžvilgiu bent jau. Tada taip, atvažiavusi svečiai ten, aišku, padovanojai. Nu, donas ir pinigai dažniausiai visi sėdė tenai 18, kad to bilietų netgi padovanojai. Tai va, gal laimėsim kažką, ne? Ne, būtų tikrai jau nesveikai. Jei laimėtum kokį didį prizą, būtų iš karto jau Australija būtų mokslai nusipirkti. Bet čia, kaip sakėm, tokias paprastos svajonės, tokias stebuklai, tai dažniausiai nebūna, aš kažkaip labai nenusiteikiu būtent tam dalykui, tiesiog taip for fun pagalvot, pasvarstyt, kad tikrai įdomu, taip kad būtų, jeigu būtų, ne? Bet tokie dalykai, tai žinot, iš tikrųjų taip. Bet taip tada svečiavusi, pinigais padovanojo, visi taip pasidėjo biškiuką, aš sakau, aš ten sunom didžiąją dalį laiko praleidau taip lengvai, tiesiog taip pasibau, tenai visi ten aišku, kaip sakai, išgėrė, tada nuvarėm lauką, op, kažiuką biškį pamėtėm, pažadė minusą, 4 partijas, 2 laimėjo už 4, ten lošim 4, tai va, vieną matėtę laimėjo, kitą dar vienas svečias ir aš 2, taip normaliai, čiukiu gerai pažadėm, neblogai, oras nėra toks ir šiltas, bet nėra šaltas, todėl biškį žaistai buvo, atsitiek pasisėdėjom, visi išvažiavo, dabar dar gal atvarys, kiek spėjau, gal vakare pusbrolis dar vienas, dar tenai pasveikins. O taip, Facebook'e ten visi sveikina, nu, čia normalus dalykas, tik visi taip sveikina, bet tą pačią įsilenki, bet, nu, mes žinome, ko šitą gyvenimą norime, turime nevelti visą sieną pasidaryti dalykų, kuriuos norime įgyvendinti. Ką manai, kad ilgins mokslo metus vienu mėnesiu? Iš tikrųjų, manęs tai neliečia, tai man nėra skirtumo, ne? Ne, bet aplamai, tik logiškai pagalvojus, tikrai durnas sprendimas, kodėl, todėl, kad birželį yra egzaminų mėnesis ir tikrai didžioji dalis mokytojų neturės laiko mokyti dėl to, kad jie visi taisys egzaminus, tai automatiškai atkrenta visas šitas dalykas ir abejoju, ar šitą dalyką tikrai priims, nes pas mus švietimo sistema yra žiauri, kaip sakant, stipri, labai gerai visus išmoko, visus labai gerai parengia, tik aišku, mūsų jaunimas dažniausiai nelabai nori mokyti, bet tikrai namų darbų viską daug užduoda, bet ir mes turime daug atostogų, tikrai pagalvojus daug atostogų turime, nereikia dėl to skūstis. Bet aišku, mūsų ir paruošė labai gerai, todėl turime tos žiauri gerus įvertinimus, kai normaliai mokamės. Nes tiesiog viską mums suteikia, tikrai mums viską suteikia ir nereikia niekam skūstis ir tikrai nereikia ilginti nieko, nes ir patys mokytojai to nenori. Dėl to, kad tikrai ir patys jie irgi viską turi padaryti, viską taip sakant, išmokyti visus vaikus ir panašiai, tai manau tikrai jiems to irgi net nereikia ir ne vienas vaikas to nenorėtų. Tėvam, kai kuriam tikrai gal ir gerai, dėl to, kad nereikėtų tenai prižiūrėti ir galvoti, kur tie vaikai dings, kur tenai, nu, kad nereiks kažkur tenai vaikų palikinėti, tiesiog eisi į mokyklą normaliai, gal dėl to tėvams ir gerai kai kuriems. Bet taip aplamai tikrai blogas sprendimas, kai mano valytų mokyti pasakytų, atėjo naujoje valdžia ir nori kažką įvesti, kad ypač čia pasirodyti, kad mes galime ir kažkas panašaus. Bet abejo tai padarys, jei padarys, nu tiesiog stupid, dėl to, kad tikrai nėra tol, ko tai daryti, nes jei jaunimas norės, jis mokysis. Ir nesvarbu, ar tu ilginsi, ar trumpinsi, jei nedarės, nesimokys. Paprastas dalykas. Todėl mano manimu tikrai, nu, šudukas kažkoks, labai paprastas šudukas, bet nu, tai yra Lietuva, tai yra valstybė, ar kaip sakant, tai yra Seimas, kuris kažką diriguoja, kuris leidžia visokius įstatymus ir viskas yra pagal juos. Bet nemanau, kad priims, nu, ai priims, manęs tai neliečia, ne, tai man gerai, ne. Masės vis tiek ten visi kiti, tai mokysis, tai nežinau. Abejo, labai geras sprendimas, iš tikrųjų, nebalsuočiau už tokį tikrai, nes nereikia. Mūsų tikrai šalis stipriai lavinimo ir mums pakanka tiek, kiek turi. Šiandien mano viskas, draugai. Ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą. Susitiksime ir tos kitų. Šiandien buvo mano gimtainis toks epizodas. Tikrai buvo nebloga diena. Pasibuvome. Ne šilta, bet vis tiek. Gražygi. Tiesiog džiaugiamas gyvenimu. Būnam laimingi. Šypsomės daug. Ir susitiksime ir tos, draugai. Prenumeruok, neprenumeruok. Svarbiausia, siek savo svajonių. Ir būk laimingas. Iki. Ja. Gyvenimas yra gražus. Tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof.